Zvelių. Lietuvos santarvės fondą ir Kinijos ambasadorių nuo pat jo pirmųjų mūsų viešnagėje Lietuvoje dienų ryšą tamprūs ryšiai. Pirmasis vizitas, kurį jisai atliko kaip oficialų vizitą, tai mūsų aplankydamas mūsų santarvės fondą. Ir visi kito renginiai praktiškai nepraeina be jo ekscelencijos ambasadoriaus Zvelių. Ačiū Jums. Generolą Steponą Nekrošių ir Liudą Jonaitį prašau įteikti apdovanojimą tikrai labai mūsų nuostabiam draugui ir nusipelniusiam, be galo eruditui ir taip pat dalyvaujančiam mūsų santarvės fondo veikloje, tai nepaprastajam ir įgaliotajam ambasadoriui Ukrainoje Valerijui Žoftenko. Тем более, что он на наших глазах не растет. Если, в том смысле, если где-то 2 года тому назад ему было вручено только золотой значок, знак фонда согласия, сегодня он уже награждается золотым знаком благодарности фонда почета. И, конечно, еще 2 ступеньки, и он будет кавалером ордена фонда согласия. Kreipiuosi į Jūs taip, nes jaučiu iš Jūsų sklindančią šilumą, jaukumą ir santarvę. Nes malonu ir gera būti visada, kiekvienais metais, kiekvieną dieną Jūsų būryje. Atversdamas santarvės knygą, tradiciškai tariu žodžius, kuriuos noriu perduoti čia susirinkusiems. Ir kad Jūs juos perduotumėte kitiems artimiesiems, esantiems ir už šios mūsų bažnyčios sienų. Visur ir visada skleiskite ir saugokite santarvės idėją. Siekite tolerancijos bei supratimo tarp žmonių, tautų, kultūrų, religijų. Nesitaiksite su blogiu bei neteisybė ir visame kame ieškokite gėrio vardan tiesos, meilės ir santarvės. Kokie iškilūs ir talpūs žodžiai, kokia gili jų prasmė, moralinė ir dvasinė. Ir aš laimingas, kad šiuos santarvės priesaikos žodžius pirmieji ištarė čia atvykę pasveikinti santarvės žmonių, santarviečių atstovai.
Mes turime rodyti pavyzdį jiems. Turime perduoti krištolinės santarvės idėją, kurią puoselėja amžiną atilsį mūsų santarvės fondo kavalieriai Justinas Marcinkevičius, kardinolas Vincentas Sladkevičius, monsinjoras Kazimieras Vasiliauskas, tėvas Stanislovas ir eilė kitų. Pasaulyje, kol jis gyvas, viskas nors atrandama iš naujo. Nenauja, aišku, ir santarvės idėja. Šeimos, bendruomenės, tautos, valstybės santarvė – tai pamatiniai dėsniai, be kurių nebūtų šiandieninio pasaulio. Mūsų gyvenimą, kasdieninė santarvė. Ką tik pas mus nesenai fonde svečiavęsis mūsų santarvės ordino kavalierius prezidentas Aleksandras Kvašnevskis, duojančia valdžios įstaigas. Deja, šiandieną pripažįstame visi, kad ta plėtra yra per lėta. Gražus ir svarbus žodis santarvė. Lietuvių kalbos žodyne aiškinamas kaip susitarimas, santuoka. Santarvė tai visuotinė viltis, kad gyvensime kitaip, jungiant skirtingų įsitikinimų ir interesų žmonės į vieningą veiksmą ir tvirtas atsparos taškus. Žmogus laimingas, jei jis nejaučia pykčio, pavydo, jei jis myli, jei moka atleisti, suprasti, paguosti, spinduliuoja iš savęs. Tai mūsų šiandieniniai gyvenimo ne tik būtinybė, bet ir pareiga ateinančioms kartoms. Nes niekas nedavė teisės naikinti tas, kas sukurta mūsų jaunė valdžiai. Šiandien ant pačio aukščiausio moralės laiptelio turi užimti vietą garbė. Kai ne įstatymai, o garbės kodeksas įsivyrauja visuomenėje, apdovanojimą įteiks santuokos fondo valdybos pirmininkas Sigitas Rečys ir Birutė Petrikytė. Tik moteris turi tokį apdovanojimą įteikti. Irgi mūsų santarvės apdovanojimų karjeros laiptais jinai drąsiai žengia į viršų. Jinai viena pirmųjų buvo apdovanota auksinių santarvės ženkleliu, o dabar yra jau apdovanota viena iš pirmųjų santarvės auksinių medalių už santarvės puoselėjimą. Galim tik tai pasakyti tai, kad šitoj santarvės fondo valdybos narių valia, mūsų daugelio valia, skelbti 2013 metų santarvės ordino kavalieriumi žmogų, kuris nesiekdamas asmeninės naudos skleidžia meilę ir santarvę, žmogų, kuriam santarvė ir meilė artimajam ne žodžiai, o gyvenimo būdas. Už tolerancijos santarvės idėjo puoselėjimą santarvės fondo valdybos ir fondo steigėjo sprendimu Donatas Katkus apdovanotas santarvės ordinu pro Augentą Konkordiją už santarvės puoselėjimą įteikiant santarvės vėliavą, santarvę nešančiam, santarvę skleidžiančiam. Gerbiamas Donatai, prašau šį apdovanojimą padaryti.
sveikinimo žodį tars Lietuvos santarvės fondo valdybos pirmininkas Sigitas Venčikas. Ar daug Lietuvoje žmonių įsteigusių ir išauginusių net 2 pasaulinio lygio profesionalius muzikinius kolektyvus? Tikrai ne. Pirmiausia, tai Vilniaus kvartetas, su kuriuo koncertuota 40 pasaulio šalių, kuris buvo apdovanotas pirmąją premiją Liežo Belgija tarptautinėme konkurse ir su kuriuo maestro dirbo beveik 30 metų. O prieš 20 metų, gražiai jubiliejinė data šia, įkurtas ir Švento Kristoforo kamerinis orkestras, kurio nepakeičiamų meno vadovų ir dirigentų maestro yra ir iki šiol. Čia būtina priminti dar vieną reikšmingą faktą. Kaip Švento Kristupo vasaros muzikos festivalio iniciatorius ir meno vadovas, maestro įnešė svarų indėlį į tarpkultūrinius mainus, į nacionalinės muzikinės kultūros sklaidą, žinomas ir omenyje lietuviškame kine. Vaidino kino filmuose Seklio kalio nuotykiai, Kelionė į Tilžę ir kituose. Sukūrė apie 20 epizodinių vaidmenų. Nemažiau įspūdingai profesoriaus talentas sužymėjo ir mūsų televizijoje, kaip nuolatinis įvairių muzikinių šou komisijų narys. Žinomiausia, vienydama žmonės ir įprasmina pačią santarvės idėją. Nes santarvė tai ir dvasios kultūros išraiška. Gyventi santarvėje su žmonėmis, gyventi santarvėje su pasauliu, net gyventi santarvėje su pačiu savimi išties nėra lengva. Štai kodėl maestro žodžiais tariant, kultūra yra keistas dalykas, ji niekada nenusibos. Gerbiamas santarvės ordino kavalieriau, mielas donatai, stiprybės, sveikatos, sėkmės visuose tavo darbuose ir siekėse. O mes pasitarę, šalia sėdėdami mintimis, kaip aš sakiau, dušai, ir noriu paprašyti čia į salę pakilti mūsų akutį. Čia žodžiai. Pone Akutė, aišku, žmogus susijaudinęs po tokio apdovanojimo. Gražu, kad miesto meras surado laiko žmoną atlydėti į apdovanojimą ceremonialą. Prašom, tik meras gal čia arčiau. Romėnų mitologijoje yra deivė Konkordija. Ta deivė laiko rankose gausybės ragą. Gausybės ragas skirtas tiems, kas gyvena santarvėj, gausybės ragas skirtas tiems, kas neturi konfliktų, kas tarpusavy sugyvena, kas gyvena be pykčių. Ir iš ties atrodo taip viskas paprasta. Bet kažkodėl gyvenime vis dėlto nėra taip viskas lengva. Iš tikrųjų, šią įvairiausiose pasaulinėse konferencijose kaip didžiulį pavyzdį, kuris sugebėjo padaryti tokį didžiulį šuolį. Tai yra, mes aplenkėme tokias šalis kaip Anglija, Prancūzija, Vokietija, Airija, ir daugybė kitų šalių savo pasiekimais, tai yra pagal diagnostikos lygį, tai iš ties mūsų šaliai. Žmonėms, kurie už mane balsavo ir nusprendė, kad vis dėlto mane reikia pastatyti tą fantastiškai garbingą eilę. Čia galima vardinti ir žinot, aš pasakysiu, kad tikrai negėda būti tokioj kompanijoje. O iš kitos pusės tai yra didelis
didelis įpareigojimas yra. Pirmiausiai, kad tą, ką veikiau, kad nenutrūktų. Nes veikiau daug būtent dėl santarvės, dėl žmonių santarvės. Aš pasipykstu tik su žmona, o su visais kitais ne. Labai dėkui. Ir dar viena padėka didžiulė, aišku, yra mano kolegų, noriu padėkoti kolegoms. Mes su ją dažnai pasikalbam, aš baisiai mėgstu pakalbėti su ją lenkiškai, nors aš lenkiškai ne visiškai moku. Ir mes ne dėl jos, bet apskritai mes labai dažnai važiuojame į Vilnijos tos kraštus, į Trakus, kur nors į Šalčininkus, reiškia ten, kur galėtumėm, kur yra Lenkų, ir mes Lenkų mokyklose grojam koncertus. Ir aš jums galiu pasakyti, jie arba pensininkams vieną kartą vos neapsivietėmės ir toliau. Ir kaip čia žinot, sako, reiškia, ir aš dėkoju savo žmonai, kuri jums buvo ir tokia, organizuojate savo. Danutė net iš Biržų atvažiavo pasveikinti. Žydų vardu. Taip. Aš esu tikras žydas. Jeigu kas skaitė Donato knygą, pokalbiai su Donatu, tai ant kiek jo tolerancija, man tai labai įstrigo, sako, aš ant kiek toks tolerantiškas ir geras žmogus, sako, kai išgėręs neturiu ką veikti, einu pas Landsbergį vidury, nakties žiemą basas, susėdam, bet sako, manęs niekada neišvarės iš namų. Santarvės, apie ką čia buvo daug šiandieną kalbėta, ir todėl šitos iškilmingos šventės arba to ordino įteikimo proga, pirmiausia, noriu pasveikinti Jūs, padėkoti už mūsų gana netrumpą pažintį ir palinkėti ir ateityje būti su mumis, džiuginti mus, skleisti gerą nuotaiką ir gyventi santarvėje. Tiek su mumis, tiek, kaip buvo pasakyta, ir pačiam su savimi. Ačiū labai.
didelis gerbėjas jo, tai čia jį turbūt ir iki ryto nepaleistų nuo pianino. Bet dar turbūt pabūsim, pasibendrausim, tuo labiau, kad Santarvės fondo valdybos nariai apleidžia šią sceną ir pakils Donato Katkaus Šventojo Kristoforo kamerinis orkestras.